ты, блин. О, короче, мама, все тренки. Ты з**бис, короче. Ты в курёс тупой, за скрэнди, ва. Ты аж ты и ты синга и скрэнди. Ты там аж скрэнди и ты синга и гутуман. Бар, я губермон ты бутон, ты бутон грешём, а не созману с одного парка. Возможно, обирал бы там кто-то. Лена, слабе. Да, пас visus skrendo. O maniškis nori, kad aš į Antlantino padėčiau kaip čempionai ir viskas. Savo, nes jis visas, žiūrėk, apdaužytas, visas rėmas sulaužytas. Paskutinis jau buvo. Prie taurės pabėgė. Aš jau taip ir galvoju, žmona irgi sako, nu tai gal tai jau netesyti, a? Šito reikia bent išplauti. Оу! Tu tada skrisi lėčiau, bet pastoviu greičiu. Bet, nu, čia jau taip padaryta, kad nebus keisti nieko. O tai kur dar vienas? Out! Reikia visus renginės, kurie greit krenta ir kurie ilgai krenta. Kiek nori renginės? Gerai, tai jis ir padarys geriausią ratą. A taip, jeigu visi gerai skris, tai bus va taip.